Ką čia tempėt, klausia? Aš tai išėjau iš kūčių. Blūkį sakė. Blūkį sakė, taip. Blūkį, o tas blūkis tai čia ne tas pats, kur per kalėdas kaladėmis mus tempė. Gal čia koks kitas iš kito krašto, nepažįstamas. Tas pats kalėda ir kaladė, tas pats. Ai, alio, man tai baltos spalvos reikia. Nematėt ponios su balta suknia? Va, yra oška. O, pabalinta truputį, nesužiūrėjau. Jeigu kalėdos nebaltos, tai ir metai negeri. Tai gal jūs man čia kokių gerų metų palinkėt ateisit? Tai prašom, geriems svečiam dideli vartai atveriami. Bet čia daug bernaičių, mergaitė, aš to su balta suknia nematau. Bet prašom, gal atverkit. O gal jūs matėt, nematėt varnos tūpinčios ant medžio? Ne. Ne, nu tai aišku, aš gerai, jūs medžiai į kiemą irgi temdit. Tai ir reikia surinkti. Ai, surinkti, surinkti. Nu, tai gal palinkėsit, kur nesą, tik tai tas ūkį, kažiu, kur ir viskas, tai paskui tik pas kaimynus nunesit. Palinkėsim, kad jūsų rugiai augtų su ūsais, o bulbė su uodegom. Labai, nu reikia, pakluonas šviečia. Majeto. Kada šviečia kluonas? Šviečia klonas? Kada šviečia klonas, ar žinot? Aš norėčiau, kad būtų tamsų mano klonė kitą metą. Bet tai va, jūs pasistengsit, gal ir patamsės? Nu, tai čia liaudinkai, tai sveiki gyvi, tai aš jums nepasidžiavot, tai tą kiemą užsukot, bet tai dabar vis vieną sakykit, nu, paspėliokim. Ar gerą atmintį turit? Kokia kučia buvo? Ar šviesi, ar tamsi? Tamsi. Tamsi kučia? Oje, tai nieko gero nelauk. Tada klonai bus šviesus. Tai blogai. Ale, kur tas klonas daug kas parodys? Kas tas klonas? Ten klonas. Nu, tai gerai, gerai. Nu, tai tada, kad pajudėtume, pakrutėtume, kad visiems sakysia šviesiau būtų. Gal pajudėkim, pakrutėkim. Tai žaidimą kokį reikia. Nu, tai aišku, tai ką dabar palinkėjom. Tai stojėkit, man ko nors žaidimą pakrutėkit. Susikimbam rankom susikimbam, visi sugalvosim. A, nu tai negalvokit, nes aš jau sugalvojau. Ašgi prisiminiau, man 99 metai. Einam apžiūrėt, ar langinyčios čirpė, žinosim, ar klonai bus šviesus, ar tamsus. Einam. Ojoj. Nu, kas dabar pabandysit? Ar žinot, kas yra langinyčios? Va, čia atidarom, pajudinam. Girdit garsą? Muzikontas, prašau, patylėkit. Tylo. Tylo. Tylo, ne? A kito nenorit, ne vienas pačirpint. Tylo. Tylo, čirpo. Tai ko gero dar atšilimo nelaukim. Nesako, kai jau cypia, tai jau atšyla ir žiemos nebūna ir nesulauksi baltų visokių pievų, laukų ir paskui nebus baltų piragų. Atidaryk. A dabar aš dar čia turiu šį kaitą. A gal jūs žinot, kaip čia paspėliot? Bus tų baltų pirago ar nebus? Nežinu. Nu tai rauna, dar gerta, dar jaunas. Vėl pila, alio, taip visi prisibendravę, prisidraugavę, kad net balsus praradę. Nu tai va, žiūrėkit, aš tai va, kokia nudžiūvusia tik miškelį. Nulaužiau, atsinešiau ir dabar pažiūrėkit, aš neįžiūriu. Ai, viršų tą šakelę žiūri ar ją pažiūrėkit. Viršų, tai reiškia, dar gali atšalti. Ir gali tada žiemos galim sulaukti. Uždengs laukus sniegutis ir jau lauksim geresnio derliaus. A dabar aš čia nematau visi kepurėti. Ar čia moteriškių daugiau, ar vyriškių susirinko. Nu tai vyrai, prašau, arčiau klėtės. A moteriškės arčiau trobos. Kas daug mokslų baigia, ar suraguosite kuo daugiau? A? Moterų visada daugiau. Tai čia blogai komentarai. Tai reikia paskubėti. A dabar vyriškiai, nebijausi tauselės nušalti. Kepurės traukšai.
Vienas, pusiau, pusantro. Aš žinot, ką skaičiuojam, a? Plikius. Aha, kiek reiks suskaičiuot? 20. O jie tiek daug nereikia, bet aš galvoju, kad tikrai. Netgi mažiau nei 12, tai reiškia, tikrai pranašauja, kad nebus dar visą žiemą ta plika žemelė. Turėtume su balto sniegelio ir tikrai sulauksime gerų metelių. O tai dabar ar jūs man po palinkėsit? Va, žinokit, tas kūnas, kiek linų taipina, vaja, vaja. O gal aš galiu pamušti tą kaladę, kad nu kaimynų blogumai visi išeitų, ne tik nuo mano. Kom duosit? A, duosit man. Nu, mušam į dainą. Oi, kad pyktis nuo visų kaimynų išeitų, kad blogas dvasias išklono, kad šitam vandenėlį tik gyvybės gėrimas būtų. Ir visiems, kad sveikatos ir gerovės netruktų, ne tik tai šitiem kiemam, bet ir čia susirinkusiam. A dabar padėkodama, gal kokią dar visi mes čia giesmelę pagėduosim, ar galim? Galim. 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 Kad net kaimynė išgirstų, painai turiu. Giriu, ugnelė degė, ei, kalėda, kalėda. Pas tą ugnelę, broli, žirgus ganė, ei, kalėda, kalėda. Broliai pabėgo, žirgai pabėgo. Pas mus ir agonėlių, ir baltų piragėlių, tai prašom, vienai šeimynas, vienas kasnis ir dalinas. O dabar aš galiu pasakyti, kad jau kaimynė mūsų kokia va šita irgi laukia, nesvarbu, kad kuklesnė trobelė. Visgi, prašau, o dabar visgi po to šventės, taigi bus ir... Metas, kaži koks, čia tiek sakė, mergelių daug susirinko, ali ir bernelių, ir kaži kokie, ar čia visi moterystės tonė, ar ne, va šitie tai jaunikius tinkami. Man rods ir tokių. Sakykit tamselės, imkit opio laitį. Ir ieškokite mergaitės, ir dovanokite tavo balaitį iš šitų skanių mūsų visodų, kad būtų visiems ir meilės ne tik baltų pyrago, kad, ne, kad būtų ne tik agonų ir gerovės, bet ir gyvybės vieninkos. Ir sveikatos baltų pyrago, tai čia iš tikrai šito sodo. Na, tai dabar visų paprašysiu, ne tik, kad čia padėkoti noriu, bet dar noriu ir pasižadėjimą išgauti. Kad ten, va, ten kur kalėdų dalintos, tenai tokios, nu,
abrozdėliai atsiverskit, manau, kad dalis jau mokančių skaityti ir pasižadėkit savo širdelėse mano kiemą aplankyti ir patikrinti, ar teisingai palinkėjot, ar bus tas klonas tamsus, ar bus klėtis pilna, ar bus džiaugsmo ir sveikatos vis šituose kiemuose. Bet aš girdėjau, kad ten jau kaip laukia, ir va ten laukia, ir visur šiandien tų svečių laukia. Tai labai dėkoju, kad atvykot ir kviečiu dar visus kaimynus aplankyti, nes kaimynas tai dar didesnė giminė negu giminaičiai. Padėkojam, ačiū! Ačiū labai! Kad jūsų kiemas ir namai būtų laimingi ir sėkmingi. Ačiū. Gero derliaus kitų metų. Keliaujam. Tik palaidai, jeigu tik galiu.